Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Turime dar vieną diskusiją, dar vieną sporto temą ir šį kartą jau žiūrime į futbolo pasaulį. Ne per seniausiai vyko toks retai pasitaikantis precedentas aukščiausioje lygoje, net ir Lietuvoje. Rungtynė Sūduva Gargždų Banga. Na, Marijampolės Sūduva komanda, kuri prastai pastaraisiais metais tiesiog dominuoja Lietuvos futbolo A lygoje, šį kartą susidūrė su neplanuotais sunkumais ir mačą su Banga baigė aštuoniese marijampoliečiai ir dar buvo parodyta viena raudono kortelė žaidėjui ant suolo. Rungtynės baigėsi rezultatu 0-0. Rungtynės tikrai sukūrė didelę kontroversiją, teisėjavo juose jauniausias šiuo metu A lygos arbitras. Ir na, tai ne pirmos netgi tokios rungtynės, kuriuose Manfredui Lukjančiukui kyla tokių aštrių situacijų, kurias tenka spręsti, dėl kurių treneriai vėliau piktinasi spaudos konferencijose, bet čia jau buvo visiškas sprogimas ir manau, kad daugelis matė atgarsius po tų rungtynių. Ervinai, žiūrėjai patį mačą, galbūt rezume, kas ten vyko ir kodėl taip vyko? Taip, gerai, kad įvedė į kontekstą. Manfredas Lukjančiukas jauniausias arbitras, 28 metai jam, bet tikrai jau teisėjauja lygoje ne pirmą, ne antrą sezoną, tikrai patirties tos turi. Šiame sezone galbūt kažkiek tai irgi tas pauzė susidarė ir teisėjai turbūt turėjo mažiau praktikos, tai galbūt kažkiek tai sunkiau sekasi tam tikrose rungtynėse. Bet šiaip aš sakyčiau, jeigu žiūrint į visą kontekstą, tai na, kas... Viena raudona kortelė parodyta žaidėjui, kuris gavo dvi geltonas už visiškai pelnytą tokią užklasinę veiklą, viena už pražangą, kita ten už susistumdymą ar dar prieš tai buvusią pražangą, ten sunku pasakyti, nes ten viskas toje viename momente. Lyg protokolė rašyta, kad už pražangą. Lyg tai už pražangą, bet ten tie protokolai kartais, žinau, iš praktikos matęs nemažai tų protokolų, ten būna ir parašyta, kad žiūrovų 500, o buvo gal 50, tai ten su Lietuvos protokolais ne visą laiką gali visko tenais pasitikėti, bet esmė, kad raudona kortelė pirmame tame epizode, kuriame įsivėlė ir buvęs Sūduvos žaidėjas Robertas Vežiavičius, yra Solomonui žaidėjui visiškai pelnyta ir jinai sulaukė labai aišku tokių aršių reakcijų, buvo toliau ir Robertas Vežiavičius, kuris atidavė tris puikius metus Sūduvai nušvilpinėjimas visų rungtynių metu, tai čia atskira galbūt tema. Dar kad nušvilpinėjimas, tai nieko tokio. Na, dar ir dar gali suprasti, bet buvo vadinamas neskanių žodžių, nelabai gerbtinos leksikos paleista būtent Vežiavičiaus atžiūrėjau, kad jau teisėjo nekalbu, bet kad Robertą Vežiavičių taip įžeidinėjo kai kurie žmonės iš tribūnų, nesakau, kad visi ten Sūduvos fanai tai darė, tai kažkaip negražiai atrodo. Na, švilpimą, tai aš suprašiau, iš esmės tas visas epizodas vyko toliau nuo centrinės tribūnos, kur visa didžioji dalis tų žiūrovų ir iš esmės ką jie matė? Jie matė kažkokį konfliktą, krentantį jų žaidėją, tada jų žaidėjas išvaromas, Vežiavičių geltoną, tai turbūt didžiai daliai tas įspūdis, kad trenkė veidant turbūt, tai vertas turbūt ir technologijos leidžia, transliacijos per Delfi TV vyksta YouTube platformoje ir taip toliau, tai viskas tenai, sakykime, taip gali greitai pats atsisukti tą epizodą pakartojimo, ten iš pakartojimo viskas tai buvo akivaizdu, kaip ant delno, kad ten vos ne pats žaidėjas dar bando imti Vežiavičiaus ranką ir kad čia va, kažkur tai trenkia. Žmonės tribūnoje ant emocijų ten tikrai objektyviai neįvertinęs, net ir pakartojimas atsisukė. Bet gerai, čia pirma raudono kortelė, taip. Kas toliau? Antra raudono kortelė, tai vat vienintelė galbūt tokia poklaustukų man yra, kur mano akimis ten dar vienas iš Sūduvos gynėjų, berods Gladikas, buvo tikrai tokioje pozicijoje, kur tu negali vadinti Offenbacherio pražangą paskutinį ir kažkokios tai jau paskutinės tos vilties. Galų gale tai nebuvo, na, iš galo kažkokia labai grubi, žmogus prasimeta kamuolį, tu eini į kamuolį, nespėji, arba galbūt jau kažkiek ir nori įgriauti, nes supranti, kad užnugaris jau kaip ir apnuogintas. Tai ten aš galbūt dar rašiau kur prikipti, bet iš kitos pusės, kiek teko kalbėtis ir su pora inspektorių, tai irgi jie taip sako 50-50, ta situacija gali išspręsti, gali ir taip ir taip. Aš galbūt spręsčiau geltona kortele, nes jau tu esi išvaręs vieną Sūduvo žaidėją, jau ta publika yra įelektrinta, jau ten geltonų kortelių pirmam kelinį pažarstyta ir Andro Šverliugai ir
ir Leimonu, ir dar reikia paminėti, kad Andrius Šverliuga, aišku, ten ir pirmam kelnyje jau galėjo būti išvarytas, nes elgėsi dažnai nelabai adekvačiai tose rungtynėse, na, bet ten galėjo turbūt teisėjas pagailėti ir turbūt nuo to epizodo viskas jau tapo taip dar labiau kontroversiška, dar labiau įsisiubavo viskas ir ten, aš sakyčiau, galutinai teisėjas pametė rungtynių kontrolę. Tai man atrodo, kad teisėjo sprendimai iš esmės, jeigu taip žiūrint pagal raidę, ar ne, pagal tą faktą, ką jisai turi daryti, dauguma jų buvo teisingi, ten nebuvo kažkokių tai sprendimų, kurie labai būtų kontroversiški ir net tas pats Vidmantas Murauskas, Sūduvos prezidentas, pasakė, kad reikia čia labiau žiūrėti į save, o ne į teisėjus, kai buvo kalbintas žurnalistų interviu. Po to dvi raudonos kortelės buvo už leksiką atitinkamą, taip, ne? Po to Ignui Plūkui. Ignui Plūkui, jisai ten atsarginis vartininkas nuo suolo rėkavo kažką necenzūriškai ir už tai buvo, sakyti, išsiustas į dušą, dušo gal net nereikėjo, nes nežaidė. Galvoju, ir yra tekę matyti kažką panašaus. Turbūt, kad ne. O po to Valerijus Šabal, Latvis, pasirodė aikštelėje ir tiesiog irgi akivaizdžiai matėsi, kad jau irgi įsielektrinis visas, kažką ten pradėjo teisėjui rusiškai aiškinti ir taip labai akivaizdžiai matėsi, kad na, buvo labai riebiai kažkas pasakyta, nes Manfredas Lukenčiukas visiškai nesudvėjojo ir jau ant tų visų turbūt emocijų dar skėlė ir dar vieną kortelę, tai keturios raudonos, reiškia, kad Sūduva liko aštuoniese, nes vieną raudoną kortelę ant suolo žaidėjai buvusiam, na tai dar nebuvo, nebalansavo dar ant tos ribos, nes kaip žinom, futbolo taisyklės 7 žaidėjai aikštėje dar gali būti, jeigu jau lieka tik 6, tai jau tada jau rungtynės nutraukiamas. Per FIFA PlayStation, taip. Jeigu nori jau sudeginti rungtynės, tai prisidaryk raudonų kortelį ir bus nutrauktas mačas. Gerai, kita pusė rungtynių yra Gargždų Banga. 11 prieš 10, paskui 11 prieš 9, po to netgi 11 prieš 8 trumpą laiką ir baigėsi rungtynės 0-0. Tai mes kalbam, aišku, apie tai, kas vyko Marijampolės toje balkaniškoje pusėje, bet Gargždų Banga galbūt nors ir žaidžia su lygos čempionais, 11 prieš 9 galėtų pasiekti daugiau. Na, komanda atvažiavo statyti autobusą ir turbūt nebesuprato, kaip iš to išeiti. Turbūt ir mentalitetas tas Gargždų Bangos, jie tokie 0-1 praloš arba 0-0 suloš, atvažiavo su tuo tikslu išsivesti tą tašką. Bet žmonės, kurie nematė rungtynių, jeigu bandysit ieškoti dabar highlightų kažkių simitinų vaizdų, ten nieko Gargždų ir nerastų, net Sūduva patys prisižaidė kažkur gynėjai atgal metę, vartininkas bėgo link kamuolio, bet kad būtų kažkokia apgultis vartų, tai ten labiau netgi iki to beveik dėjo, kad Sūduva kontratakoj galėjo pelnyti labiau įvartį negu prasileisti. Dar aš vieną epizodą iš teisėjimo norėčiau paminėti, kuris toks irgi mano nuomonė galbūt į teisėjo daržą. Jis tas jau korteles taip lengva ranka traukė ir buvo toks gana akivaizdus Gargždų žaidėjas už maikų, taip, už marškinėlį. Ten geltona kortelė nebuvo parodyta, taip. Ir ten tokioj net situacijoje, kur na, visada tas, kiek teko matyti futbolą, rodo teisėjai tas geltonas, o ten žaidėjas jau turėjo vieną geltoną ir tai būtų raudona. Galbūt kažkokia bent jau lygybė atstatyta, tai dar labiau audrino to žiūrovus, turbūt ir prie, čia jau buvo rungtynių pabaiga, turbūt prisidėjo prie tų skanduočių negražių, apie kurias kalbėjom, bet kažkiek netgi liūdna, kad reiškia, tiek yra atotrūkis tarp pirmos ir ketvirtos šiuo metu vietos, taip, lygoje ketvirti, berods Gargždų Banga, kad komanda prieš varžovus turinčius trimis žaidėjais mažiau, kad nepelno įvarčių, kalba eina apie tai, kad nesukuria momentų. Tai iš esmės manau, nėra lengva, kad jau sustoja į baudos aikštelę visiškai ir atsimušinė. Na, bet tu visie, kelk. Aš dar galvoju tą momentą, kad vėlgi aš prieš tai podcast'e viename kalbėjau, prisiminiau rungtynės Trakų klubo Europoje, kurie žaidė su Makedonijos komanda Vilniuje ir netikėtai liko 11 prieš 9 ir staiga reikia tau iš antro numerio pradėti žaisti pirmu ir tu tiesiog gal neturi tam ir instrumentų ir nesi tam labai gerai pasiruošęs. Tai ir Gargždų Banga vis tiek važiuoja į Marijampolę su savo idėjomis, kaip atsilaikyti su kompaktiška gynyba, galbūt užkabinsim kokį standartą ar tai kontrataką, bet kuriuo atveju taškas jiem Marijampolėje būtų puikus rezultatas ir staiga nukrenta iš dangaus kortelės. Ir tu turi dviejų žaidėjų kiekybinę persvarą, bet persilaužti ir tada pradėti žaisti pirmu numeriu, aš nemanau, kad yra taip paprasta. Aukščiausiame lygyje, jeigu žaidžia Manchester City, Liverpoolis, kažkas gaus vieną raudoną ir jau to pakanka, kad griūtų viskas. Bet čia aš nemanau, kad Bangai buvo taip lengva net ir prieš tos 9 Sūduvos žaidėjus, nepamirštant to, kad na, Sūduvos legionieriai vis tiek yra aukštesnio lygio žaidėjai ir individualiai ir su savo patirties atitinkamo bagažu lyginant su tuo, ką turi Gargždai.
aukštesnio lygio žaidėjai, bet mentaliteto prasme truputį negražiai pasirodė dar ir rungtynių pabaigoje. Man taip, tas labiausiai. Taip, nes ten rungtynių pabaigoje ten tokį šokį balkanišką surengė prie arbitro, švesdami, rodydami tokią nepagarbą. Čia jau, aišku, turbūt ir kitos instancijos domėsis ir žiūrės. Manfredas Lukančiukas jau kortelių nerodė, nors tą teisėjas gali atlikti ir po rungtynių, bet jau turbūt paliko tą epizodą, norėjo gal gyvas dar išeiti iš to stadiono. Manau, kad norėjo kuo greičiau tiesiog iš ten išeiti. Taip, nes tikrai ten tos skanduotės irgi Marijampolės publika irgi mane nuvylė, ypatingai, sakau, pirminis tas dalykas, kas nuvylė, na, Robertas Vėževičius, visų ten gerbiamas ir po sezono, kai atsisveikino ten vos ne su ašarom ir čia ir dabar tas pas Robertas Vėževičius teko kalbėtis, ten irgi mačiau socialinėje erdvėje, irgi visiems dėkojo tiem, kas jį palaikė, kas ten priėjo ir pasakė, kad čia atsiprašom net už tuos sirgalius, kurie čia tave taip vadino ir panašiai. Tai na, suprantu, iš dalies aišku, kad ta minė jinai sunkiai valdoma ir darant tokių emocijų, bet vis tiek kažkaip norėtųsi, na, jeigu jau čia Marijampolė nori vadinti save futbolo sostinė, ar ne, dabar jau čia iškovojo tos titulus, tai kažkaip ir to futbolo etiketo norėtųsi šiek tiek daugiau, man bent jau. Ir apie tos šokėjus kalbant, tai aš nematau kito kelio, kaip drausmės komitetui padalinti diskvalifikacinius. Aš manau, kad bet kurioje aukščiausio kalibro lygoje labai greitai būtų visą tai sprendžiama ir tokie gestai prieš teisėją, jie nebūtų toleruojami ir aš noriu tikėtis reakcijos, kad atitinkamai bus apdovanoti tie šokėjai, nes, nu, to negali interpretuoti kaip atšventė tašką, tai buvo akivaizdžiai piktybinis šokis teisėjų prieš akis, kad maždaug tu čia mum gadinai rungtynės, va, mes įvarčio nepraleidom ir tau nepavyko atimti iš mūsų visų taškų. Na, bet kuriuo atveju, kad ir koks ten vyko chaosas ir vietomis gal net ir cirkas, po šio rezultato galime pasidžiaugti tikrai jau pilnai atgyjusią intrigą lygoje, nes dabar Vilniaus Žalgirį ir Marijampolės Sūduvą skiria tik 3 taškai ir jie dar turės rungtynių tarpusavyje, taip kad darosi vis įdomiau ir žiūrint į Marijampolės Sūduvą, ten manau, kad karšta komandos viduje ir atėjus Sauliui Širmeliui ne viskas taip lengvai klostosi, kaip atrodytų, kad čia vat, atėjau į čempionų komandą ir vos ne ant gatavo, kaip sakoma. Taip. Bet čia galbūt temos ateičiai. Aš dar tik tai norėčiau irgi paminėti, kad man atrodo, čia yra problemos gilesnės jau pačiame klube. Žaidimas pastaruoju metu nelabai klyjuojasi, ten tos pergalės išvargstamos ir nesakysiu konkrečiai, bet teko gauti ir iš Sūduvos legionierių žinučių, po to, kai parašiau ten socialinėme erdvėje irgi ten savo nuomonę apie tas rungtynes, tai buvo tokios mintis, kad čia visi dabar Lietuvoje yra teikia prieš mus, čia dabar mes jau esam taikinys ir visi nori, kad mes pralaimėtumėm, tai man tokios mintis, na, atrodo, irgi neadekvačias kažkiek, tai ir manau, kad čia yra tokia raganų medžioklė, kur kaip pačiam nesigauna žaidimas, kažkas nesiseka, tai bandai kažką apkaltinti. Na, bet kuriuo atveju šitos rungtynės, retai pasitaikantis precedentas, man iš karto priminė legendinį Nürnbergo mūšį 2006-aisiais Olandija, Portugalija ir ten buvo arbitro Valentino Ivanovo benefisas, tai Show. Kažką panašaus dabar turėjome ir Marijampolėje. Nekiek nebejoju, kad ir tarp jūsų, mėly žiūrovai, yra tokių, kuriems visą tai sukėlė arba neigiamų, o gal net ir teigiamų emocijų, tai pasireiškite, pasakykite, ką galvojate. Galbūt stosite apginti Marijampolės Sūduvos fanus ar legionierius, tokių nuomonių irgi laukiame, visada įdomiau, kai yra argumentų ir už ir prieš. Ačiū, kad žiūrite, ačiū, kad esate su mumis, atsisveikiname iki kitų kartų. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.